Ir aš dažniausiai tiesiog žiūriu, su kokiam iššūkiais ir problemom dažniausiai žmonės kalba nu, kasdienybėje. Kas jiem nuskauda ir tada žiūriu, okei, nu tai iš mano gyvenimo, iš kos patirties, mano žinių, ką aš galiu tokio sukurti, kad žmonėm padėti. Ir dažnas ir toks dabar dalykas, kad daugelis žmonių skundžiasi, kad jie yra perdikę, jie jaučiasi be jėgų, pavargę daugumą laiko, jie nesijaučia labai laimingi ir jaučiasi susvetimėję su kitais žmonėmis. Ir iš to taip išeina, kad aš nu, kuriu, konstruoju įvairias tokias emocinio intelekto programas, kad nu, dirbti su tuo dalyku. Aš iš savo padėties mačiau, kaip su klientas tą pakeisti ir nu, su savimi irgi pats dirbdamas matau, kad kas veikia, kas neveikia. Bet taip priejau, kad reikia nu, dirbti su emocinio intelekto ir asmenybės ugdymo tematika. Ir tada priejau, kad visų šito viešo renginio, kuris turi tokią labiau evangelinę, kaip sakyti, prasmę, nes aš čia šviečiu žmonės, kaip svarbus emocinis intelektas.